šio projekto pradžia yra labai aiškus signalas arba parodymas, kad Vilniaus miesto naujasis centras vėl tampa didžiausia statybų aikštelė regione. 2004-2008 metais į dešinįjį plentą buvo investuota beveik 800 milijonų litų. Šiuo metu pradėtų darbų vertė yra daugiau negu 500 milijardų litų. Tai yra labai pozityvus ženklas, kad Vilnius vėl bus matomas pasaulyje kaip vieta, kurią reikia investuoti. Ir nebejotinai mes tokių projektų matysime Vilniuje šiais metais ne vieną. Taigi Vilnius vėl, mano manimu, yra tarp geidžiamiausių investuotojams miestų regione. Gyvenu šį projektą, tai ne tik pasipuoš miestas, ne tik Vilniaus miestas gaus papildomas pajamas iš nekilnojamo turto mokesčio, bet čia dirbs 4000 darbuotojų. Kokybiškos, geros darbo vietos. Ir noriu tik palinkėti, kad tokių investuotojų būtų daugiau. Savivaldybė pasiruošusi, kaip įmanoma, pagal greitį išduoti leidimus ir suteikti visas reikalingas paslaugas, kad darbai prasidėtų. Tai galim pradėti.